Nu ir labas, Inesa. Sveika, Ramunė. Sveiki visi, kurie mus žiūri, kurie mus žiūrės. Tai šiandien mes susitikom su Inesa pakalbėti apie skausmus ir apie skausmo prevenciją. Tikiuosi, tau šiandien niekas neskauda. Man taip pat ne. Jau nebeskauda. Paskutiniu metu aš vis kažkas man nutinka. Prisimenu praėjusią savaitgalį tavo nuotykį. Tai panašų nuotykį ir aš turėjau prieš vaikų vestuves. Visai neilgai trukus turėjau įvykti vestuvės ir aš galvoju, kaip reikės paeiti su batais. Tai pat aš gelbėjusi tomis priemonėmis, apie kurias šiandien mes ir pakalbėsime, ne? Tai va, nu dar tu labai trumpai, aš tik tai dar padetalizuosiu, kad šiandien mes susitikom su Inesa pakalbėti apie tai, kas yra skausmas ir kaip su juo kovoti. Skausmas tai yra nervų sistemos signalas, ar ne? Visi žinom, kad kažkas mūsų organizme yra ne taip, tai kai mums pradeda skaudėti, turim suprasti, kad kažkas yra ne taip. Žinoma, kad tai yra nemalonus pojūtis, pavyzdžiui, terštėjimas, dilgčiojimas, kokių tik deginimas, spaudimas, skausmų yra visokių lėtinių, ūmių ir panašiai. Skausmas gali būti momentinis, periodinis, nuolatinis, bet reikia nepamiršti tą, kad kiekvienas žmogus turi skirtingą skausmo barjerą, ne? Su vienokiu ar kitokiu skausmu greičiausiai esam susidūrę kiekvienas. Aš manau, kad šitie žmonės, kurie mūsų klauso, tikrai yra ne kartą kentėję, galbūt ir dabar šiandien kenčia skausmus kažkokius. Tai galbūt mūsų šiandien tas pasisakymas tikrai bus naudingas kažkam tai. Tai va, tik tai ne visi galbūt žino, kaip su tais skausmais kovoti. Yra žmonių, kurie iškart griebėsi cheminių preparatų. Aš nesakau, kad to negalima daryti, bet prieš juos griebiant aš visada pamėginu kažką, aš viską išmėginu, visus netradicinius gydymo būdus, kurių aš nelabai žinau, bet man mama pasako, o vieną tokį arkliuką turim ne savo kompanijai. Tai va tokia tema šiandien mes ir kalbam su Inesa. Aš galbūt pasidalinsiu skaidrėms, ar ne, Inesa, o mes tiesiog tikromis istorijomis pasidalinsime, kaip mes malšiname skausmus, kokiais būdais. Galbūt tu dar žinai, nebūtent neminint mūsų pleistrų, galbūt tu Inesa gali pasidalinti, kaip tu tikrai tavo šeimoje nekartą buvo skaudas, kad kažkam kažkas skaudėjo ar ne. Ir aš esu įsitikinusi, kad per tą laiką klientų turėjai milijonus, kuriem galėjai padėti. Tai va, tai gal dar ne apie tai, kokia šiandien mūsų tema, tiesiog kažkokių kitokių būdų galbūt žinai, kaip su skausmais kovoti. Pirmiausia, noriu tik tai paprašyti, kas mūsų klauso iš tikrųjų, kad parašytų, ar puikiai mus girdi, ar su garsu nėra problemų. Nes bandom čia mes susitvarkyti, kad nebūtų, kaip sakant, jokių kliūčių. Taip, su skausmu iš tikrųjų, aš dabar kaip pagalvoju, netgi mano močiutė, kai buvo dar iš tikrųjų, kaip mes gydydavomės, tai tiesiog tikrai žoliniam priemonėm, netgi, tarkim, nuo skausmo, ar tai nuo tam tikrų dalykų naudodavo gysločio lapus, kitaip trauklapio lapus, ar ne, tam tikras arbatas, tarkim, ar ten temperatūra, žiūrėkit, ir liepžiedžio arbata, kiek jinai turi visokių veiksmingų savybių. Tai gal man dėl to iš tikrųjų norisi pirmiau tokių išbandyti natūralių priemonių, kurios yra mūsų aplinkoje, kurias mes pamirštam, nes dabar gyvenam tokį gyvenimo tempą, kada greičiau tabletę pasimti ir numalšinti skausmą lengviau. Bet man, jeigu yra skausmas, jau tikrai jisai nepakeliamas, tada aš sutinku, aš imsiu tą vaistą, naudosiu, man prieš tai niekas nepadėjo, bet tikrai stengiamės naudoti kiek įmanoma žolinių preparatų nuo tam tikrų skausmų, nuo tam tikrų, kaip sakant, ką įmanoma naudoti, kur įmanoma juos panaudoti. Jo, nežinau, Inesa, iš tikrųjų, aš matai dabar, kaip pasidalinsiu skaidrėmis, nebegalėsiu matyti komentarų, bent jau aš tave girdžiu bangomis. Ne taip gerai, kaip bandėmės. Tai va, tokiam bangom. Tai labai gerai, tai kažkokiam bangom, tiesiog būk arčiau, gerai. Tai va, nes aš dabar pasidalinsiu skaidrėmis ir aš tikrai nebematysiu komentarų. Tai tik tai tiek dar norėjau pasakyti, kad va, kaip tu, kad paminėjai, močiutės arbatos ir panašiai ir visi kiti dalykai. Taip, iš tikrųjų, tai
mes nesam prieš vaistus. Bet pirmiausiai prieš operacijas ir vaistus mes išbandome visus įmanomus būdus. Ir noriu pasakyti, kad mes dabar šiandien susitikome pasidalinti kalnų istorijų, kaip sakau, sėkmės istorijų, nes vėlgi, tai, ką mes dabar čia rodysim, galbūt bus kažkam naujiena, galbūt jau ne naujiena. Tai nėra panacėja. Ar matosi, Inesa, pasakyk, ar matosi skaidrės? Labai gerai matosi. Jo, tai vėlgi sakau, tai nėra panacėja, kad turėtų tikti visiems. Todėl, kad kaip ir pradžioje pokalbio paminėjau, kad kiekvienas mes jaučiame skausmą skirtingai ir kiekvieno organizmas skirtingai reaguoja į tuos dirgiklius, ar ne? Tai šiuo atveju, taigi mes, aš per 9 metus, mes irgi per 9 metus turime sukaupusios didžiulę bazę klientų, kuriems mes padėjome, kuriems padėjo mūsų partneriai, bet vėlgi sakau, tai nėra panacėja. Tikrai yra ir tokių, kuriems, galbūt nepadėjo, galbūt tiesiog, bet ir vaistas ne visiems padeda vienodai, ne? Tai va, tai žodžiu, tai yra Tiende, Vito pleistrai, Jankangas ir Vutongas. Jūs tiesiog žiūrėkite savo šitas skaidrės, kurias aš rodysiu, o tu, Inesa, dabar dalinkis, galbūt kažkokią turi pirmą savo istoriją, sėkmės istorija, kam tau pavyko padėti, nes mes jų turim daug. Tai gal dabar paskutinė situacija, aš pasidalinsiu, gerai girdite? Jo, bet būk arčiau. Aš dar kaip tik atsinešiu parodyti mūsų pleistrus, kaip atrodo delno dydžio tiesiog. Gegužės mėnesį buvo tokia paskutinė situacija iš tikrųjų, kada nesupratau, kas man atsitiko, iš tikrųjų, pirmą kartą. Galvojau, kad galbūt nuo fizinio darbo, nes prasidėjo lauko darbai, daržas, ten tiesiog dirbi, nejauti, atrodo, ir gal kažkaip taip kažką pasitempėjau. Paskui dar pagalvojau, gal sporto metu netyčia kažką timteliau. Ir tiesiog pilvo pačioje, atrodo, pašonkauliais pradėjo man net nespaudėti. Aš nesupratau, priliečiu, lyg degina. Ir tiesiog nesuprantu, kas man čia darosi. Ir ne visada tas skausmas toksai, bet erzina, jau nesuprantu, kas man darosi. Tada pagalvojau, kad reikėtų man pasirodyti pas gydytoją, nes tiesiog vidaus organai, čia nežinosi, kas čia atsitiko. Ir gydytoja man parekomendavo peršviesti tiesiog organus, kad pasižiūrėtų, kokia yra situacija. Tai sulaukiau aš savo eilės, pasigydyti, ilgai nereikėjo laukti, kelios dienos, bet jau savaitgalis buvo toksai man sudėtingas, nes turėjau kelionę, kaip tik išvykusi buvau, ir tikrai jau nemalonus tas skausmas jau mane ir tiesiog jau nemaloniai jaučiausi. Ir sulaukusi, tai ėmiausi, turiu aš tepalus, mūsų yra tam tikrų priemonių. Ne tik pleistrai, tai tepiausi tepalų, man šiek tiek geriau buvo, nes nebuvo toks skausmas, kad labai skaudėtų, bet tiesiog tam tikrose patirtyse jaučiausi nemaloniai. Ir sulaukusi vizito pas gydytoją, peršvietėu organus, kaip ir viskas gerai, bet pagal mano simptomus tai yra nervo uždegimas. Nervo uždegimas, kuris tiesiog ne toje vietoje, kurią man skauda, o pasirodo, nuo menčių, paspaudus žemiau menčių, tas skausmas eina po šonkuliais, tai tarp šonkaulinis uždegimas. Tai pirmą kartą sužinau, kas tai yra. Tai man šią sesę irgi prigąsdino, tai būna blogai ir taip toliau, ir taip toliau. Ir ką daryti dabar gerai, tas tarp šonkaulinis, kaip jį gydyti. Tiesiog, jeigu labai skauda, tai yra prieš uždegiminiai vaistai. Bet man kaip tik ir mano gydytojas sako, Inesa, jūs turite jų gerų tepalų, turite pleistrų nuo skausmo, tai sako, kol kas ir naudok tu juos, nes daugiau kaip ir man nėra taip stipriai, kad būtų, kad aš neiškeščiau. Tai taip, aš ėmiausi mūsų tepalo, mūsų pleistrų, klijavausi ant nugaros, klijavausi čia priekyje, bet po šonkaulių nelabai norėjau, nes man tą vietą turbūt, kad dirgino, tai aš labiau dėjau menčių pusėje. Ir tikrai negaliu pasakyti, kad buvo labai didelis diskomfortas, aišku, jau saugojausi, nes nekėliau sunkių dalykų, bet man tiesiog taip natūraliai su mūsų priemonėmis ir praėjo. Kaip prigąsdino mane kiti žmonės, kurie turėjo tokių irgi
požymių, tai sako ir kvėpuoti neina, ir labai skauda, ir tiesiog tikrai gal man buvo toks švelnesnis, ar aš tą skausmą tiesiog kitaip pernešu, aš Mes visi skirtingi. Tai mano tokia paskutinė situacija, kuri buvo pirmą kartą. Tai, kaip sakau, pagelbėjo iš tų visų kartų, kiek mane gelbėjo pleistrai, tepalai. Tai šita paskutinė tokia istorija. Tai šį kartą tu irgi išsivertei be vaistų. Taip. Žiūrėk, aš dabar tik tai prieš savo istoriją labai trumpai, kodėl ilgai laikiau šitą skaidrę. Tie, kurie mūsų klauso arba klausys, tikriausiai turės galimybę per tą laiką paskaityti, kuo ypatingi, kas per sudėtis yra šitų pleistrų. Čia yra netgi išsluoksniuoti jie. Bet svarbiausia, surašyti visi sluoksniai, kas ten yra prisotinta tomis gydomosiomis žolelėmis, kiek tų gydomųjų žolelių pamatysit kitoj skaidriai. Bet vėlgi aš ją pasidalinsiu, tada pasakosiu, tik noriu pasakyti, kad Vairinėsa, kadangi sako, neklijavau ten, kur skauda. Tai mūsų šitie pleistrai, TNT kompanijos, sakau mūsų, TNT kompanijos pleistrai nuo skausmo yra veikia transdermaliniu būdu, transdermalinė terapija. Vadinasi, nereikia apklijuoti visą skaudamą vietą. Tiesiog pleistras tarsi spinduliuoja į gilesnius odos vietas, į išorę, jis tarsi saulė spinduliuoja tas visas gydomasias medžiagas. Tai va, dabar dalinuosi kitą skaidrę ir tada aš galbūt pasakosiu istoriją, kuri nutiko dar man dirbant Mažvydo alėjoje. Žodžiu, kas mane pažįsta, visi puikiai žino, kad su šita problema aš esu labai artimai susijusi, ne pati asmeniškai, bet mano mama. Ir kadangi tai yra labai artimas mano šeimos žmogus, tai aš puikiai žinau, kaip jinai tvarkosi su baisiniais skausmais. Kai reumatoidinis artritas yra nuo 30 prasidės, šiai dienai 74 metai, tai įsivaizduokit, kiek metų jis tęsiasi ir kas bent jau įsivaizduoja, ką reiškia sąnarių skausmai, sąnario sukimas, tai gali suprasti, kokius skausmus iškentėjo mano mama. Tai va, tai žodžiu, šitie pleistrai ir tepalas ortofitas, žodžiu, su jie visada ir visur ir ji šitaip tvarkosi problemas. Taigi, bet aš pasakot norėjau apie Mažvydo alėją. Užsuko pas mane moteris, iš milijonų kitų užsukusių. Ir man rodo mažai pirštelį, sąnariuką. Žinai, sako, rodo man tą pirštelį, sako, mudvi kalbamės, aišku, nes sako, man čia, sako, kažkoks toks įdomus skausmas per tą sąnarį, žinai. Ir aš tada galvoju, aš labai gerai supratau, apie ką jinai kalba. Tai žinokit, kad nereikėtų man pasakot, kokie tie pleistrai stebuklingi. Aš tuo metu tiesiog arba klijuodavau, vietoj užklijuoju, arba buvau susikarpiusi tos pleistros į mažus gabaliukus, vieną pleistrą padalindavau 4 dalis ir tą gabalėlį tiesiog į maišelį tokį už sandarį uždaromą dovanodavau. Taigi šitai moteriškai aš užklijavau. Tiesiog ant to pirštelio mažą užklijavau mažą gabaliuką. Ir mudvi toliau kalbamės, ar ne? Tai va, žodžiu, po kažkiek paskui išsiskiriam, aš su visais susidraugauju, tai su jie taip pat, ir po kokių 2 dienų jinai vėl pas mane ateina į parduotuvėlę ir sako, žinokit, man važiuojant autobusu nustojo skaudėti. Tai aš ir žinojau, kad tai bus. Aišku, vėlgi sakau, pasikartosiu, tikrai nėra panacėja, bet vis tiek aš daug daugiau tikėjau, kad taip bus, negu kad nebus. Nes paskui pasidalinsiu dar vieną istoriją, kur tikrai netikėjau, kad gali padėti, o vis tik padėjo. Ir jeigu tuo pačiu užklijavimu, dar viena tokia istorija, vėlgi artimos aplinkos mano žmogus pas mane užsuko, žodžiu, labai skauda nugarą. Tik tai jinai nusipirko pakuotę ir iškart vietoje mes vieną pleistrą jai tiesiog užklijavome ant nugaros ir toliau kalbamės, man ten pasiguolė, kaip ten jai truputėlį kažkas skauda, kažkas neskauda. Aš tikiuosi, kad kol aš kalbu, jūs skaitot, kokios sudėtinės dalys įeina iš tą pleistrą, būtent šitą butongą. Aš ją užklijavau ir mes išsiskyrėm. Aišku, tokia biškutį skeptiškai buvo nusiteikusi, nelabai tikėdama, bet gerai, tas toksai variantas, kai gerai užklijuok. Užklijavau. Ir paskui po kažkiek laiko, tą pačią dieną jinai man skambina. Sako, tu įsivaizduoji, jinai vairuoja. Sako, nuvažiavau į Rimi parduotuvę, apsipirkau, einu su 2 maišais ir tik tada man sako, ir tik tada pagalvojau, pala, neskauda. Tai suprantat, žmonės net nepajunta, kai nustoja skaudėti. Tai va, tai mano tokie 2 istorijos iš parduotuvėlės ir aišku, vėlgi, sakau, labai turiu ilgą istoriją su mama. Tai va, tai dabar dalinuosi kitą skaidrę, galėsit skaityti
Inesos laukiam istorijos, sėkmės. Čia tų istorijų dabar, kai pagalvoju, iš tikrųjų yra labai Pilnai. daug. Ir gal irgi iš artimos situacijos, iš aplinkos. Aš paskui dar irgi grįšiu vėliau, mes čia dar turim laiko trumpai, paskui paminėsiu dar, kai iš Šilutę turėjau parduotuvėlę irgi iš klientų. Bet dabar irgi viena iš paskutinių istorijų, tai iš tikrųjų stuburo problemos, kaip sakant, irgi mano vyro situacija prieš metus. Stuburo slanksteliai, tai yra skausmas, išvaržos, kai jos pradeda spausti, kai tu su tuo skausmu gyveni beveik pusę metų ir tau jau net, kaip sakant, jau net vaistai nepadeda, yra tokie skausmai. Ir aš pasiėmiau tiesiog sąžiningai, sakau, naudojam mūsų tepalą Ortofitą, mes jį ir taip naudojam iš tikrųjų nuolatos ir vyras jau jį irgi nuolatos žino, kad ir rekomenduoja kitiems ir pažįstamiems, nes yra išbandytas. Aš čia atsinešiau parodyti mūsų tepalą nuo skausmo, nors šiandien kalbėsiu, sakėm, apie pleistrus. Tai situacija tokia, kol lauki pas gydytoją magnetinio rezonanso, kol lauki vėl atgalinio atsakymo, kol vėl patinki pas gydytoją, tai pusę metų tiesiog mes naudojam šitos tepalus, pagrindė tepalą iš tikrųjų. Ir kai aš pastebėjau, kad mano vyras, ir jisai pats ir paskui sako, žinok, sako, aš jau tik tai pusę tabletės arba iš vis beveik nevartoju, o pas jį iki operacijos tai reikėjo laukti, laikas tai eina, o tu gyventi turi ir tau nuo stuburo jam ir ranka dar buvo, tiesiog jisai nuolatos skaudėjo, jisai kiekvieną dieną yra skausmas. Ir su šitais tepalais aš 1-2 kartus per dieną tepdavau. Ir taip iki operacijos mes įsigelbėjom ir pasirodo, jam buvo ta išvarža ne tik, kad užspaudusi nervą, bet dar buvo ir sutrupėjęs jo ten slankstelis stuburo. Tai ta prasme, iš tikrųjų, kai pagalvoji, jeigu net labai stiprus vaistai jau šitoj situacijai nepadėjo, nei leidžiami vaistai, jau čia kalbu, aš net sakau, čia mūsų situacija yra. Aš nesakau, kad ir kitiems tenais būtent taip turėtų tikti ar pavyktų, bet kadangi mes tikrai sąžiningai naudojam, aš mačiau rezultatą, aš galiu tuo rezultatu dalintis, nes tikrai jau man niekas nepasakys, kad šitas tepalas neveikia. Jis veikia, nebent skausmo lygis būtų toks, kad tikrai, nežinau, tiesiog, kaip sakant, mes visi skirtingai viską pernešam. Taip. Aš tikiu šitų produktų, nes tikrai jau gelbėta ne vieną kartą ir nuo nugaros skausmų, tai va, tiesiog norėjau pasakyti, kad tokia va, ne šiaip neeilinė situacija, kada yra skausmas, tikrai yra stiprus ir kada žmogus kiekvieną dieną su tuo skausmu gyvena, iki kol jisai tiesiog va, irgi gerai operacija, iš po operacijos visai kas kita, iš tikrųjų, mes dar irgi naudojam ir viską dabar gali normaliai gyventi ir gerai. Tai va mano dar viena situacija, tokia aš dalinuosi ir dar tada trumpai pridėsiu savo situaciją. Tai čia buvo daug seniau, kai gimė Kamilė, aš maitinau ją. Ir kai sako, kai maitina, moteris irgi negali tų vaistų jokių ar nenaudoti, jeigu jau labai reikėtų ten kažką tais minimaliai. Ir man protinis dantis iškrito plomba, nes jis buvo senai taisytas, šiaip jų net netaiso. Mano buvo taisytas, iškrito plomba ir jisai pradėjo trupėti tiesiog, nes manau, vis tiek organizmas nusilpo. Aš užsiregistravau tą dantį traukti. Galvoju, ką man su juo dar vargti, jeigu jis jau trupa, tai tiesiog nebereikia, jis nebereikalingas yra. Ir man reikėjo 2 savaitės laukti tos danties ištraukimo operacijos, kaip sakant. Ir man kaip tyčia pradėjo tą dantį skaudėti. O skausmas dieną tu vaikštai, atrodo, tau nieko neskauda, kaip tik vakaras ateina, taip nebežinai, kur dingti. Ir aš atsimenu irgi, tiesiog ėmiau pleistrą ir aš įklijavau šičia, ant žando. Vyras vėl man sako, tu čia, sako, juokauji, imk kažkokią tai tabletę nuo skausmo ir nesikankink. Aš jam sakau, tada gerai, jeigu jau man šitas pleistras nepadės, aš tikrai gersiu vaistų. Nes skausmas dantų tai yra tikrai visi, kas susidūrė, žino ir tai yra nėra malonus dalykas. Ir kaip įdomiai iš tikrųjų suveikia. Aš įsiklijavau tą pleistrą, skaudėjo man tą dantį. Jaučiu, kad dilgčioja.
Ir net nepajutau, iš tikrųjų, aš turbūt ir užmigau, nes aš įsiklijau prieš einant miegoti. Ir viskas nurimo. Man nurimo tas skausmas, aš jaučiau dilgčiojimą ir jaučiau tokią kaip šilumą. Ir aš atsikėliau ryte, man neskaudėjo. Aš tiesiog man taip 2-3 dienas tas skausmas buvo danties, paskui man iš viso nebeskaudėjo. Ir aš jau sulaukiu pas gydytoją savo eilės. Tai va, čia tiesiog dar viena tokia akivaizdi situacija, kad tikrai pagelbėjo. Jo, Inesa, iš tikrųjų tai labai tyliai, vėl aš tave girdžiu, bet sakau, bet tikrai nėra, kad fonuotų, kad neitų girdėti, kad neitų suprasti. Labai tyliai tave girdžiu, aš stengiuosi nerėkti, nes mano mikrofonas labai jautrus. Tai va, kodėl irgi vėlgi laikiau ilgai šitą pleistrą. Čia yra šitas pleistras skirtas daugiau sąnariams, ar ne? Sveiki sąnariai, todėl, kad jisai ne tik tai, kad malšina skausmą, dar ir uždegimą gydo. Mes visi puikiai žinom, kad kai pradeda skaudėti sąnariai, kad ten atsiranda kažkoks uždegimas, ar ne? Tai va, bet aš asmeniškai, kurį turiu, tą klijuoju, man jie veikia visi. Tai va, tai žodžiu, tai tik todėl norėjau pasakyti, kad jeigu Wutong iš kinų kalbos išvertus reiškia be skausmo, nuo visų skausmų, tai Yankang sveiki sąnariai. Tai va, tai žodžiu, tikriausiai pasiskaitėt viską, kas čia yra parašyta, ar ne? Aš dalinuosi kitą skaidrę ir dabar skaitykit, kokios sudėtinės dalys įeina šitą pleistrą, o aš kadangi, aš čia turiu kelias istorijas pasirašęs, bet kadangi Inesa paminėjo istoriją tokią, labai, kur niekas nepadėjo, ilgametė istorija, ar ne, susijusia su vyru ir panašiai, tai aš irgi turiu tokią vieną istoriją, kur, kaip sakiau, kad tikrai pati asmeniškai nelabai ir tikėjau. Aišku, labai norėjau, kad tam žmogui padėtų, bet, kalbėsiu apie onkologiją. Tikriausiai vėlgi nereikia pasakoti, kokie skausmai yra žmonėms, kurie turi šitą problemą, ne? Vėlgi maždarėje, krautuvėlė, užeina moteris, tokia pagyvenusi, pasipasakoja, sakau, aš ten psichologė dirbau, žinau visų istorijas ir pasipasakoja man savo bėdą, kaip vyrui, žodžiu, nustatyta onkologija, kaip jis pasiduoda ir taip toliau, kaip nieko nebenori. Ir kad yra baisiuose skausmuose. Ir tada aš jai padovanau, dar būdavo tokie Dongfeng pleistrai, ypatingai stiprus, bet tiesiog pleistrų pakuotė, jau aš jai padovanau pleistrų pakuotę. Sakau, aš visą laiką, kas jau mane pažįsta, žino, kaip aš visą laiką su didžiausiu troškimu, su didžiausia viltim išlydžiu visus su malda, kad jiems padėtų. Tai jūs neįsivaizduojat, kaip tą kartą aš ten laiminau ir ko tik neprašiau, kad tik bent kiek. Įsivaizduojat morfijus, įsivaizduojat vaistai patys stipriausi. Ką, aš pati esu tokia skeptikė, ką tas pleistras gali padėti, kai vaistai nepadeda. Ir išėjo ta moteris, žodžiu, paskui ateina po kokių 2-3 dienų, nesvarbu. Sako, žinokit, jam palengvėjo. Žinokit, aš vos neapsiverkiau iš laimės. Esmė tame, kad suprantat, tai tikrai nenumalšino, bet jam palengvėjo ir ji atėjo pirkti. Jeigu jam nebūtų jos vyrui palengvėję, ji nebūtų atėjusi pirkti šitų pleistrų, ne? Tai va, tai žodžiu, vėlgi, ypatingai sudėtingas atvejis, ar ne? Tai vėlgi, ne panacėja, ne visiems, bet kai kam net va tokiuose kritinėse, baisiuose situacijose. Ir dar viena moteris atėjo vieną kartą pasipiktinusi visą tokią, nesuprantu, kur čia ta mano mama, kažkokiu pleistru užsigalvojo, žodžiu, nuo skausmo. Sakė, atsiuntė mane čia, aš čia nematau nieko. Sakau, yra čia pleistrai nuo skausmo. Aš jai parodžiau, žodžiu, vėlgi, atėjo jam pasipiktinusi, aišku, išėjo susidraugavusios, jinai, žodžiu, išsinešė tos pleistrus, dažniausiai būna, kad, žinot, kaip yra brandus žmogus, jis, tiesiog yra iš anksto nusistatęs ir jam reikia tablečių ir nepadės, ar ne? Tai man po toks išskirtinis atvejis, kad dukra pasipiktinusi, kad mamai nereikia vaistų, o kažkokių tai ale pleistrų. Žodžiu, paskui po kažkiek laiko jinai vėl atėjo ir mes, aišku, susidraugavom. Tai pasirodo, ta jos mama galbūt buvo kažkada pas mane užėjus, bet aš neatsimenu. Aš prisimenu tik dukrą ir tą momentą, kai jinai pasipiktinusi atėjo, kad kažkokiu tai jai pleistrų reikia. Sako, tai mamai operuoti reikia, jinai nenori operuotis, jai pleistrų reikia. Žodžiu, tai pirkdavo pastoviai, ne po vieną, nors pakuotė yra 5 pleistrai, pirkdavo po kelis pleistrus. Tai, padeda. Gerai, gal tu nesako kokią istoriją, nes aš dabar kitas jau, kurios liko, tai trumpas.
Aš turiu čia daug istorijų, bet dabar irgi viena iš tokių rimtesnių gal istorijų buvo irgi klientė, kuri laukė klubo sąnario operacijos. Vėlgi skausmai, žmogus jau sako, aš ir iš tikrųjų dar ką norėjau pasakyti dėl vaistų. Juk nuolatos žmogus, kai vartoja vaistus, juk paskui skrandis tiesiog, negalima nuolat vartoti vaistų, reikia tam tikros alternatyvos, kad tiesiog pakeisti. Bet jeigu tu ištisai skausmuose, tai tu ieškai būdų, ką tu galėtum dar kitokio, ar ne? Tai čia buvo situacija, būtent tos klientės, jinai sako, aš negaliu tų vaistų, tiesiog net negaliu, nes man, sako, širdis, man yra negerai ir, sako, aš dar laukiu tos operacijos ir, sako, kažkaip reikia. Tai pabandė pleistrų nuo skausmo sąnariams ir žinok, paskui, aš atsimenu, jie pirko po 10 pakuočių. Jie pirko po 10 pakuočių, nes sakė, man labai jie gelbėja, sako, aš noriu turėti jų daugiau, aš juos, sako, net ir persikerpu kitą kartą. Bet jie man padeda. Tai čia viena trumpai situacija. Dabar kita situacija dar vėlgi, pas mane kažkaip tokie stuburo problemos, nugaros išvaržos ir taip toliau, nes tikrai matosi, kad net jauni žmonės tokių problemų daug turi. Tai kita situacija, draugės mama irgi buvo ir ligoninėje, ten jai stuburo apačia kažkas tai negerai, žinau, buvo ir jai negalėjo netgi, man atrodo, dėl širdies operacijos daryti, man atrodo. Kažkas ten tokia situacija. Ir jinai sako, nes aš norėčiau pabandyti pleistrų ir aš jai parekomendavau tepalą mūsų ortocitą. Ir įsivaizduokit, po šiai dienai pas mane jos perka, nes jai padeda. Jai tikrai padeda, jinai sako, aš galiu vaikščioti, sako, aš greičiau galiu atsigauti, aš galiu šiek tiek ir darbuotis, aplinkui namų teritorija yra didelė, tai yra ką veikti. Tai jinai po truputį su mūsų priemonėmis. Paskui dar kita klientė irgi čia vieną kartą, dar Šilutėje čia iš ofise, tai kažkaip dalinausi irgi atsiliepimu, kad sako, man 20 pleistrų pakuočių. Aš taip sakau, ką jūs su jais darysit, sakau, kam jums tiek daug tų pleistrų? Jis sako, vyrui, mamai, sesiai, žodžiu dalinasi. Tai tiesiog iš tikrųjų smagu ir girdėti ir ne tik dar viena situacija, aš čia labai stengiuosi taip greitai, bet konkrečiai. Jo, 27 minutės jau kalbam. Taip, tai sakau, čia tiek galima pasakoti ir kaip žmonės nejaučia, kad praeina skausmas ir kelienų skausmas yra buvę jauna irgi draugė mano ten viena, sako, skauda man labai, sakau, tai yra pas mus pleistrai, yra tepalai. Ir paskui sako, sako, aš net nepajutau, sako, kaip aš tą koją ištiesiau, aš pradėjau vaikščioti ir sako, ar čia taip greitai gali būti? Nežinau, sakau, tiesiog, tai sakau, nesutapimas tikrai, nes tu vaistų negėriai ir tiesiog naudoji tepalą, pleistrą ir numalšino ir netgi sloga, mes juk naudojam nuo slogos ir vaikams naudojam. Jankanga. Jisai yra švelnesnis, kai, pavyzdžiui, pradedam sloguoti, ypatingai man būdavo sinusitinė sloga, sinusas. Tai visi žino, kas ta sloga, galvas spaudžia, yra labai sunku iš tikrųjų ir man šitie pleistrai gelbėdavo daugybę kartų, nes atpalaiduoja nosį, tu gali naktį kvėpuoti ramiai, miegoti ramiai, vaikams vėlgi greičiau praeina ir sloga, nes pagrindas mes nosis, yra žolelės, sudėtis yra žolelės. Eteriniai aliejai, taip. Eteriniai aliejai. Ir sudėtis dabar yra dar patobulintos, Ramunė dalinosi, tai dar geresnė, dar daugiau žolelių, dar stipresnė yra negu buvo anksčiau. Tai va, istorijos iš tikrųjų nesibaigia, nes jų yra kiekvieną dieną, aš manau. Taip, ir aš dabar pasidalinau kaip tik komentarais, pamatysit, kol mes dabar dar pasakosim, dar vis yra daugiau komentarų. Ir jeigu žmonės perka po 15 vienetų, tai, kaip matot, pakuotė yra 5 pleistrai. Tai vad lygiai taip pat ir aš turiu greitą situaciją, kai irgi tiesiog mama užklijavo vienai moteriai pleistrą ant nugaros, nes jinai pasiguodė, kad jau daug metų negali išsimiegoti ramiai, nes vis skausmuose. Ir suprantat, kaip yra, kai pasakoji, žmogus patikė, viskas tvarkoja, mama paėmė ir užklijavo. Ryte skambina, sako, Vanda, 10 pakuočių. Tai va, prisimenu tą irgi atvejį. Ir tada pradėjo eiti kaip siemkos. Tas žodis nelietuviškas, bet jisai man taip tinka, nes paskui toks vienas vyras irgi prieš važiuojant į kalnus čiuožinėti.
irgi ne, aš padovanojau, aišku, pirmiausiai pakuotę pleistro, paskui jisai pirko ir prieš važiuojant į kalnų slidinėti visą laiką ateidavo pas mane irgi 10 pakuočių. Sakau, pakuotė 5 pleistrai, ką jūs darysit? Tai va čia jo žodis, sako, žinokit, ten mūsų yra didelė kompanija, jie eina kaip siemkos. Tai va, ir vieną dar labai noriu pasidalinti skeptikės istoriją, nes iš tikrųjų, kai žmogus tiki, tai kažkaip, nekeista, kad jam padeda ir jisai laimingas ir panašiai, ne? Bet va, aš turiu vieną skeptikės istoriją. Žodžiu, savo darbo pradžioje aš visus kviečiau į rankų spa, susipažįsti, ten tą pasilepinį rankas, ar ne, tu susipažįsti, pabendrauji su žmogu. Tai va, atėjo tokia moteris, kuriai nereikia nieko. Gyvenime nesidažiusi, gyvenime nenaudojusi kremo, žodžiu, nieko netiki, vaistais ir taip toliau. Ir tu, kai kalbi su tokiu žmogum, ta prasme, tarsi neina pramušti sienos, sudėtinga, ką tu besakytum, nenoriu, nedarau, nereikia, rankas pasilepina ir viskas. Ir taip, žinai, išeidama, gerai, pakuotę pleistrų, Vutongų nusipirko pakuotę pleistrų. Ir mes išsiskyrėm. Ir kai toks žmogus išeina, tai galvoju, gerai, palaimini ir viskas tvarkoja. Ir daugiau nebesusitiksi. Ir paskui po kokios nepilnai savaitės, o jinai veždavo savo dukrą į vairavimo kursus. Ji pati buvo iš Kretingos, ar iš Gargždų, nepamenu, bet kiekvien rytais apie 10 valandą jinai veždavo savo dukrą, 12-okę beje. Tai buvo vasara, birželis, baiginėjosi mokslo metai ir tuo pačiu dukra mokėsi vairuoti. Žodžiu, ateinu į darbą 10 valandą, stovi prie durų jinai. Tai, suprantat, jeigu aš prie durų būčiau pamačius moterį, kuri tikrai tikėjo, kuri įsinešė, žinai, ir dar kažkas, žinau, kremų nenori, dažytis nenori, nieko nenori, ko? Jie jau manęs laukia, jeigu čia pasisveikinus, tai sako, žinokit, atvažiavau pleistrų. Sakau, jūs rimtai? Sakau, 5 pleistrai pakuotei. Patikėkit. Ir pradėjo pasakoti istoriją, kaip dukra kėlė nuo sekcijos kažkokius tai albumų visą kalną, kaip krito albumai, kaip buvo mėlynė, kaip buvo baisinis, žodžiu, sužeidė petį, buvo baisinė mėlynė ir taip toliau. Sako, nenori neiti tos sprendimus, žinot, kaip yra. Sako, dukra, aš užklijavau tos pleistrus, ir per naktį, jai numalšino skausmą. Jeigu dukra nebuvo, jai numalšino skausmą. Sako, tai prieš rytą, žinai, aš jau taip atsargiai praplėšiau, ta prasme, paklausiau dukters, ką darom, gal jeigu dar skauda, važiuojam į priimamąjį, kad nereikėtų tenai poliklinikoje laukti, ar ne, į greitą nuvažiuoja ir viskas. Sako, net mėlynės nebuvo. Sako, tada žinokit, aš išdalinau ir mamai, ir tėčiui, ir visiems daviau. Tai va, tai turiu skeptikės istoriją. Ir ten kaip savo priščiuką vos nenusilaužiau, kaip išsigelbėjau ir panašiai, galėčiau pasakoti, bet Inesa 32 minutės. Galbūt dar tu kažką trumpai. Aš tiesiog dalinuosi dabar skaidrėmis, o jūs skaitykit, kokie atsiliepimai žmonių, po kiek žmonių pakuočių žmonės perka pleistrus. Aš gal tiesiog tokį apibendrinimą, kad jeigu, kaip sakant, žmonės grįžta, perka, nori pabandyti, nori sužinoti, kaip jie veikia, tai visą laiką sakau, jūs išbandykite ir tada jau žinosite, ar veikia, ar neveikia. Nes tiek daugybė yra atsiliepimų, tai ir plus matosi, kai tu pasakoji, man irgi sako, jaučiasi, kad, aš nemeluoju, aš tiesiog pasakoju, savo artimųjų, savo draugų, savo klientų, kurie dalinasi ir tiesiog tai yra, kodėl mes turime tylėti, jeigu yra tokie geri, nuostabūs, kokybiški produktai, ypatingai tepalai ir pleistrai, jie yra žolelių sudėtis. Stipri žolelių sudėtis, kaip ir ortofito tepalas, mes turim dar ir žalią tepalą, ateityje galėsim pasidalinti. Tai tiesiog tos priemonės padeda. Tai kodėl nepabandžius? Jeigu jau nepadės šitos priemonės, tai bandykite vaistus, situacijos yra skirtingos, bet bent jau pabandykite. Tiesiog, jeigu reikės pagalbos, kažkokios norėsit pasidalinti, rasti išeitį, tai mes tikrai pasiruošusius esam jums padėti. Tai va, tai Inesa labai gerai pakartojo tos žodžius, kuriuos aš sakiau pradžioje, kad, žinoma, nesu prieš vaistus, nesu prieš mokslą, nesu prieš dar kažką tai, bet visada pirmiausiai esu linkusi išmėginti tai, kas mano organizmui pakenktų kiek įmanoma mažiau. Suprantu, kad vaistai tikrai padės nuo vienos problemas, bet mes labai puikiai žinom, kad jie pakenks kitam organui, ne? Tai va, tai kad išvengti to, pirmiausiai rekomenduočiau griebti štai
kad ir tokią alternatyvą. Jeigu jūsų aplinkoje yra žmonių, kurie turi reikalų su TNT kompanija, tai jūs jiems rašykite. Jeigu dar nemėginot pleistrų, jūs jiems rašykite. Va, dabar jau panaikinau skaidrės, tai matau, galiu matyti komentarus. Jūs jiems rašykite, įsigykite ir pamėginkite savo problemas išspręsti nevartojant vaistų. Nes dar kažką protingo norėjau pasakyti, tu nesakai, sakyk ir aš gal prisiminsiu, nes kai tu sakė, aš prisimenu, užsirašiau ir pamiršau. Komentarą visos pamačiau ir pamiršau. Aš tai iš tikrųjų noriu padėkoti visų, kurie mūsų klauso ir žinokit, aš dabar, kadangi ir vakar tokia labai gerai jaučiuosi, matosi, kad aš tokia laiminga šypsena, nes vakar visos mano klientės, kurias aš sutikau, sako, Ines, pasakokite daugiau, pasakokite, dalinkitės, labai išsamu ir naudinga ir reikalinga. Tai tikrai dabar man toks, tai, kaip sakant, labai didelė motivacija daryti ir live transliacijas, ir pasakoti apie naujienas, apie produktus. Padėti žmonėms. Ir kai mūsų tikslas yra padėti, tada viskas ir vyksta visai kitaip. Tai va, tai tik tai noriu, ko gero, taip ir nebeatsiminiau, ką tokio protingo norėjau pasakyti. Pabaigai. Tai va, tai padėkosiu tau, Inesa, padėkosiu visiems, kurie žiūrėjo, padėkosiu visiems, kurie dar mus žiūrės. Ir jeigu jūsų aplinkoje yra žmonių, kuriems galbūt reikia šitokios pagalbos, žinai, ką noriu pasakyti, labai trumpai. Sakau, dažniausiai labai retai parašo žmonės, jeigu daug šimtams padėjo, bet parašo tikrai arba pasidžiaugia, retas, ar ne? Nebent reikia dar, ar ne? Tai va, bet buvo ir tokia situacija pas mane irgi parduotuvėlį. Užsuka vieną kartą moteris, žodžiu, ten pasikalbam. Aš kaip visada, nes užsiminė, kad skauda kažkas, aš apie pleistrus pakalbėjau. Ir ji įsigijo pleistrus, bet įsigydama sako, bet jeigu nepadės, taip ir sakė, sako, jūs nuskambėsit ant visos Norvegijos. Sakau, bet va taip gyvenime ir yra. Žiūrėkit, jeigu kažkur kažkas kažkam nepadėjo, tai tada nuskambėsi ant visos Norvegijos. Bet jeigu padėjo, tai taip turi būti. Tai žinokit, nenuskambėjau, turiu vilties, kad padėjo. Tai va, tai ačiū tau, Inesa, rašykite mums, klauskite, rašykite savo sponsoriams, rašykite žmonėms, kurie turi reikalų, registruokitės, visada galima įsigyti pigiau. Taip, ženkliai pigiau, sutaupyti ir ne tik, ir galite paskui rekomenduoti draugams, tada galite ir papildomai užsidirbti, tai tiesiog pradėkite nuo savęs, nuo to, kad jūs išbandysite ir tuomet tikrai užtikrintai rekomenduosite. Nepardavinėsite, ne kažką tai, kaip sakant, ten kaip internete Platinsite. Jeigu žmogus turi 9 metų patirtį ir ne tik 9 metų, gali būti ir metų, ir 2, jeigu jis išbandys, jis nuoširdžiai rekomenduoja, tai aš manau, tai yra daug didesnė rekomendacija, kaip sakant, už kurią juk niekas nemoka, kai rekomenduoji tam tikrą prekybos centrą, bet ką mes rekomenduojam, dažniausiai mums už tai net nemoka, mes tiesiog nuoširdžiai rekomenduojam. Arba mūsų influenceriai, ne, kurie už pinigus, didelius pinigus gali pareklamuoti, nežinau, bet ką. O čia žmonės išmėginę, iš savo patirties rekomenduoja, bet kiekvieno valia rinktis, jūsų valia rinktis. Tai va, taip iš visos širdies tikrai tai, ką mes jaučiame, ką mes žinome, ką mes girdėjome, yra šimtai kitų istorijų, galite rašyti asmeniškai, jeigu laiko turit, mes galim dalintis, o šiandien atsisveikinam. Taip su tokiais trukdžiais biškutį, bet viskas pavyko labai liuks ir tikiuosi, ir linkiu gražaus ateinančio savaitgalio. Būkite sveiki, saugokite save, savaitgalis artėja, vasara, žinokite, aš jau pati šią vasarą tokia labai vis kažkas. Tai gero savaitgalio visiems, dėkui, kas klausėte, malonu dalintis savo patirtimi. Ačiū tau, Ramūne. Ačiū tau, iki malonaus.